Sveiki, podcast'o iš eilutės klausytojai. Šiandien turime dar vieną svečią, dar vieną pašnekovą ir pas mus į svečius atvyko buvęs praeitie garsus krepšininkas, dabar Lietuvos moterų krepšinio lygos direktorius Giedrius Gustas. Labą dieną. Sveiki. Taigi galbūt pradėsime savo podcast'ą, savo pokalbį nuo tavo pačio karjeros pradžios, nuo to, kaip atėjai krepšinį ir kaip viskas susiklostė po to. Tai kas paskatino pasirinkti krepšinio treniruotės, kaip ten prisimeni galbūt vaikystę, kas buvo pirmasis treneris? Jo, tai mano pirmasis treneris buvo Ramūnas Šaluga, tai nežinau, ant kiek aktyviai dabar treneriai tą daro, bet anksčiau treneriai vaikščiodavo po mokyklas ir susirinkdavo tos vaikus, tai nebuvo jiems lengvas darbas, taip atsiradau ir aš krepšinėje. Kiek atsimenu, kiek mačiau įrašuose sporto dispanseryje, tai aš pradėjau žaisti krepšinį 8 metų. 8 metų, tai vat atėjo pirmas treneris Ramūnas Šaluga į mūsų vidurinę mokyklą, sakykim taip, išsirinko vaikus, susidėliojo jisai pagal savo kriterijus ir taip aš atsiradau krepšinėje. Tai džiaugiuosi, kad mes esame, buvome pirmoji laida Sabonio krepšinio mokyklos. Tai, sakykim, įkūrėjas Arvidas Sabonis ir mes ją ir baigėme patys pirmieji. Galbūt prisimeni, kas daugiau už tos kartos buvo dar, kaip įdomu pasidarė iš karto? Na, vėliau Artūras Masiulis buvo iš tokių žinomesnių, o daugiau tai... Toks Donaldas Sakalauskas žaidė Alitui ten gal sezoną. Bet na tai nebuvo kažkokia labai stebuklinga karta dabar girdint pavardas. Nebuvo, ne, nebuvo. Iš tikrųjų... Bet tada... ne kiekvieną kartą turi Eurolygos čempioną. Tai irgi... jo, ne kiekvieną kartą, bet iš tikrųjų, dar žiūrint iš tos pusės, tais laikais nebuvo nei dublerinių komandų, tai sudėtingiau buvo papulti į pagrindinę komandą, nes tokio perinamo laikotarpio nebuvo. Tu baigi sporto mokyklą ir viskas. Tu per vieną naktį arba tu papuoli į komandą kažkur LKL-o rimtą arba, nežinau, eini universitetą. Viskas. Tokių kaip dublerių, kad baigi sporto mokyklą, eini į dublerius, dar vieną laiptelį žengi ir į profesionalų sportą, nu, tokio nebuvo. Tai iš tikrųjų... LKL krepšinio lygą, prisimenu, tuo metu jau buvo įfunkcionavo, bet na, tai jau buvo labai turbūt mėgėjiški klubai ir ten kažko tobulėti jaunam žaidėjui turbūt buvo labai sunku. Jaunam žaidėjui, ne, buvo, tai mano amžiaus ir Arvidas Macijauskas ir Donatas Zavackas jau žaidė tuo metu Neptūne, netgi startiniam penkėlė tokio amžiaus, tai iš tikrųjų buvo galimybių ir galbūt ta atranka buvo, nu, iš komandų sporto mokyklo ateidavo, nu, kaip geriausi iš geriausių, tai va, tai iš tikrųjų ir man pasisekė, kad aš baigiau sporto mokyklą, vidurinę baigiau ir buvo tokių minčių netgi išvažiuoti galbūt į Ameriką, nes buvo bumas, daug kas važiavo ir iš tikrųjų mūsų tos komandos daugiau negu pusė buvo išvykę į Ameriką. Jens į koledžą studijuoti? Jo, į koledžus, į universitetus studijuoti, tai man pasisekė, kad aš sulaukiau skambučio iš Algirdo Brazio, tada buvo asistentas Jono Kazlausko ir mes pasikalbėjom telefonu ir jis sako, nu, laukiu tavęs treniruoti, tai aš taip ir pradėjau sportuoti, taip ir atsiradau Žalgiryje. Kaip buvo sunki ta adaptacija iš moksleivių prieš kartą prie vienos geriausių komandų? Prie Eurolygos čempionų. Nu, tada dar tik pradėjo tą sezoną Eurolygą žaisti, bet iš tikrųjų taip, nelengva, nes tai yra iš tikrųjų tas vyrkrepšinis paremtas fiziškumu ir tu kaip jaunas ateini 18 metų į treniruotės, į stiprią komandą, tai iš tikrųjų tai yra sudėtinga. Nes yra tas klipas legendinis Eurolygos, kur visi ten tie vyrai jau ten, nu, atsipalaudavę, tenais buvis Ednis, ir tai yra Giedrius pasimeitas kampe kažkur tais, kur... Taip, tai yra, bet, nu, ką padarysi, nu, toks, taip sakant, dirbi, paskui pradėjai dirbti, pamatai virtuvę tą iš vidaus, tavim treneriai, jeigu pakvietė į komandą, vadinasi, pasitiki, tai tu matai, kuo tau trūksta, tau pasako, kuo tau trūksta, tai tu dirbi papildomai žingsnis po žingsnį įsilieji į tą kolektyvą. Buvai jauniausias komandoje, ar buvo kažkokių specialių užduočių kaip jauniausiam žaidėjui, ar neskriaudė tą vyresnioji kartą komandai? Ne, iš tikrųjų neskriaudė, tokių specialių kažkokių užduočių tikrai nebuvo ir manau, kad ir rezultatai tie buvo prieš man ateinant ir tada kaip Eurolyga laimėjo, tai sakykim taip, komandoje atmosfera buvo nereali,
ir priimdavo visus, vat ir aš jaunas, ir amerikonai, ir užsieniečiai, tai buvo tikrai, tikrai žiauriai gera atmosfera viduj ir rūbinėje. Ir galbūt vien mano vienintelė užduotis kaip jauna buvo parvežti taurę. Visai malonė užduotis, sakyčiau. Oro uoste aš turėjau su tą sunkia taurę visur vaikščiotis, ją visur nešiotis. Tai vat aš toks kaip jauniausias, tai parvežiu taurę. Viename iš podcastų Darius Maskoliūnas kalbėjo apie Šabtajaus Kalmanovičiaus figūrą tam tuometiniame Žalgiryje. Kokie pačiam prisiminimai su šiuo amžinatilsi Žalgirio vadovu? Taip, tai iš tikrųjų, nu, sakau, kad tas sezonas buvo ir administracija, ir vat, prezidentas, nu, tikrai ir bendraudavo, ir su komanda vakarieniaudavo, kartu važiuodavo, kartu visur dalyvavo, treniruotėse būdavo, tai, nu, sakau, turbūt ir atsiranda iš tų, sakykime, tų smulkių detalių susideda visas paveikslas tų sezonų ir komandų, kurios laimi, kad nu, tai yra ideali atmosfera visur. Tai sakau, ir santykiai, ir rūbiniai, ir žubinės, tai nu, nerealu. Vis dėlto, kalbant apie paties, manau, svarbiausias karjeros pergalės 2003 metų Europos čempionato auksą lentynėlėje statytum aukščiau nei 99 metų Eurolygą, kadangi, na, jau nebuvai pritemtas, kaip sakant, prie tos 99 komandos Žalgirio kaip jauniausias žaidėjas, o 2003-aisiais patekai, na, savo jėgomis į tą dvyliktuką, kuris iškovojo į skambiausią pergalę Lietuvos krepšinio istorijoje. Nu, manau, kad nelabai galima lyginti tų dviejų dalykų, nes čia yra klubinis 99-ais, tai Žalgiris klubinis trofėjus. Tai negalima sakyti, kad tai yra pritemtas, vis tiek nesvarbu. Na taip, gal ne taip išreiškom. 10, 9, 11, ar tu esi daktaras, ar dar kažkas, tu esi komandos dalis. Viskas, tai nėra, nu, negalima. Negal turėjom nikad, kaip vis tiek. Tas indėlis, tiesioginis, nu, bet, nu, irgi, ta prasme, kaip žaidžia aikštelėje 5, ar ne, o kiti žaidėjai sėdė ant suliuko, bet jie vis tiek yra komandos dalis. Gal galia treniruočio procesas visas yra. Ir, nu, to negali sulyginti, nes tai yra klubinis, tu kaip su klubu esi numeris vienas Europoje, nes Eurolygos čempionas, ir kaip su nacionalinė rinktinė esi numeris vienas, nes esi Europos čempionas. Čia gal turėjom minėti labiau, kad 99-ais kaip ateities projektas dar buvo vis dar, nu, tikriausiai. Buvo žiūrima taip vis tiek, manau, metai kaip ir į vieną perspektyviausių tuo metu Lietuvos krepšininko, o 2012-ais na, į rinktinę važiuoja jau visi tuo metu esantys geriausi krepšininkai ir patekti 2003-ais metais į, na, galutinį tą dvyliktuką, kuris važiavo iš Švedijos ir iškovojo auksą, buvo, manau, nelengva užduotis. Nu, nelengva, aišku, tai kiekvienais metais papulti rinkti nėra lengva į užduotis, tai, aišku, treneris, taip sakant, priema sprendimus, bet, nu, vėlgi, dirbi, stengiasi, turi savo tikslus ir džiaugiasi, jeigu jie, nu, kaip, išsipildo. Tai, kaip sakoma, negalima lyginti, bet jeigu reikėtų palyginti šios du apdovanojimus, kuris nusvertų rinktinę? Aš manau, kad, žinokit, abudu tikrai labai svarbus, aišku, rinktinė, nu, jinai, tu vis tiek Europoje esi numeris vienas, nu, tai to, nu, sunku pasakyti, kada vėl tas bus pakartota. Tai, aš beje atsimenu, kaip buvo kortelės, tos 2-3 metų galėdavai gauti per čipsus. Tai aš su Giedrius pati mano pirmoji buvo, kurią gavau. Giedrius ir Gintaro Einikai buvo pirmas su kortelės. O galima sakyti, kad ta 2003 karta, ta rinktinė buvo, na, dar aš galbūt 2004 rinktinė taip pat pridėčiau prie to pačio, nors ir nepavyko laimėti, buvo stipriausia, na, bent jau atgavus nepriklausomybę Lietuvos komandą. Nu, žinot, neįvardyčiau taip, kad stipriausia, nu, kiekvienais metais rinktinė yra savaip stipri, ar ne, savus turi lyderius, savus trenerius turi, savas taktikas, nu, tai negali sakyti, kad laimėtojai yra stipriausia, tai, sakant, visos rinktinės susirenka žvaigždės, visi moka šiais laikais žaisti krepšinį ir, nu, nėra lengva pakartoti tos trofėjus, iškovoti, tai taip, tai vat būna, nu, tokie galbūt sukrito ir tikrai gerų žaidėjus turėjom ir sistema buvo tikrai palanki, kad tų varžybų nebuvo tiek daug, tai, nu, iš tikrųjų džiaugiuosi, kad 2003 metais tapom čempionais. Buvai jau dar labai jaunas 99-aisiais, galbūt to tikrojo šventimo neteko pajausti 2003-aisiais, jau, na, su komanda turbūt gerai užbaliavojot po pergalės, ar kažkokių atsiminimų iš to šventimo, iš tos pergalės yra? Nu, tai prisimenu tie, kad, nu, buvo tikrai, tikrai didelė šventė. Ne, nu, tai visi šventė,
visi, nu, ir aš negaliu pasakyti ten kažkokio, nežinau, prisiminti įvykio, bet, nu, tik tiek galiu pasakyti, kad tikrai visi džiaugiasi ir visi šventė. Nes, su Gintaru Einikiu tuo metu problemų dar nebūdavo? Einikio nebuvo. Ne, o 2003 nebuvo, jis vis, ne, jo, čia mano jau lepsusas. 2000-aisiais dar buvo, tikrai žinau, kad olimpinėse žaidynėse ir berods po to jau... Bet netruko spalvingų asmenybių ir taip tenais. Netruko. Jau Lavrinovičius buvo taip pat paimtas. Jasikevičius buvo toks agresyvesnis jaunolis dar irgi, negu dabar, kad yra... O kalbant jau paties vaidmenį Lietuvos rinktinėje, turbūt ryškiausias jis buvo 2006 metų pasaulio čempionate, kiek teko bent jau žiūrėti iš statistikos. Taip, buvo ir pagal statistiką galbūt geresnis, bet vėlgi čia galima sugrįžti iš to, nu, kažkaip neskirstau to, ar ten daugiau tų minučių praleidė, ar ten daugiau taškų įmetė aikštelėje, ten vienus metus rinktinį ar kitus ten mažiau, nu, tokio dalyko nėra, nes tu aplamai džiaugiuosi, kad tu gali į rinktinį atvažiuoti po kiekvieną sezoną, susitikti su... kai kuriais visą sezoną nematytais draugais ir tu paprasčiausiai reikia pajausti tą atmosferą ir tu niekada nežiūri, kad ten geresnis tavo rezultatas, prastesnis, tau tikslas yra atstovauti Lietuvą ir iškovoti pergalės, viskas. Na, kalbant apie trenerius, kurie tuo metu vadovavo nacionaliniams komandams, buvo skirtumai tarp jų, prie kažkurio jauteisi galbūt geriau, užtikrinčiau, ar irgi neskirstė jų į... Ne, taip, nes tikrai neskirščiau, nes, aišku, kiekvienas treneris yra skirtingas, kiekvienas treneris turi savo filosofiją ir sakykime, kiekvienas treneris turi savo viziją, kur kiekvienas žaidėjo stipriasias pusės jisai gali panaudoti ir viskas. Ir tu paprasčiausiai sakau, nu, rinktinė toks dalykas, kad tu, nu, svarbiausia yra būti tenais, jausti tą atmosferą ir viskas, o į kitus dalykus, ar tu... Tave treneris ten į vieną poziciją stato, ar ten daugiau leidžia, mažiau žiūrėtų į tos dalykus, nu, paprasčiausiai, nu, tas nėra tikrai svarbu. O buvo skirtumas, ar yra Šarūnas Jasikevičius šalia rinktinėje, ar jo nėra? Vis dėlto, tai buvo kaip ir pagrindinis žaidėjas tuo metu Lietuvos rinktinėje. Tavo vaidmuo būdavo dažniausiai pakeisti jį ir tas minutes, kaip sakant, kompensuoti aikštėje. Buvo, tai aišku, tikrai didelis skirtumas, nes jisai buvo ir pagrindinis žaidėjas, ir treneris aikštelėje. Tai tikrai būdavo, kad kai jisai aikštelėje, sakykime taip, nu, viskas sudėliota, viskas visiems aišku. Ir tos situacijos, aš nežinau, kažkokiu būdu, nu, jos savaime išsispręsdavo ir savaime tas kamuolys atsirasdavo tenais, kur reikia. Nu, tai tikrai didžiulis skirtumas ir to nuopilnas yra Jasikevičius. Tai turbūt tuo metu buvo galima nuspėti, kad na, Šarūno Jasikevičiaus ateitis pasuks į trenerio pusę, kaip minėjau, jau tuomet žaidžiant jam, jis buvo tarsi savotiškas treneris aikštėje. Taip, nes taip ir buvo, kad iš tikrųjų ne tai, kad jisai, bet įžaidėjo funkcija ir tai yra, įžaidėjas yra treneris aikštelėje, tai yra trenerio asistentas aikštelėje. Bet tu pats asmeniškai mėgdavai kitokį stilių truputį, gal mažiau tų perdavimų truputį, pats gal atakas užbaigti mėgdavai. Buvo vis tiek šiek tiek kitokio tipo, bent jau kiek aš prisimenu tavo aikštėje, nei tas kamuolių skirstytojas, ar čia klaidingas mūsų įspūdis. Nu, tai buvo senai, reikia prisiminti. Bet žaidėjai vėlgi, jie visi yra skirtingi. Vieni nu, daugiau mėgsta vadovauti kamuolius dalinti, kiti mėgsta, nu, sakykim taip, kontroliuoti tą situaciją, gal daugiau patys užbaigti. Nu, tai yra, nu, kiekvieno priklauso. O koksai, aš buvau, nu, nežinau, dabar sunku pasakyti. Kiti gal iš šono gali jo geriau pasakyti. Tai. O tai kodėl paties karjera po... kuomet jau pakabinai sportbačius ant vinies, nebuvo minčių pasukti taip pat trenerio pėdomis? Ne, kažkaip negalvojau. Aš, kaip sakau, lengviausias darbas yra krepšininko, yra žaidėjo. Tu atėjai, atidirbai, papildomai padirbai, tu išėjai. Pats sunkiausias darbas tai yra trenerio. Tai yra trenerio, kur tu
visą laiką nervuojasi, kur tu planuoji, strateguoji, dėlioji ir kur tu pats, nu, kaip sakant, negali išeiti ir padaryti taip, kaip tavo, o tu turi priversti žaidėjus. Tai pats sunkiausias darbas yra būti treneriu, o vidutinis, toks nei sunkus, nei lengvas, tai yra sporto vadyba. Tai sunkiausia kalinai nepanorai. Ne, trenerio kažkaip nebuvo minčių, nors Lietuvos Dzūkijoje buvo asistentas pradžioje sezono trenerio Andrei Ulepo, bet, taip sakant, tas nelabai sužavėjo. Ir, na, Andrius Urlepas, bent jau mano žiniomis, garsėjo tokiu labai griežtų treniruočių pobūdžiu. Tu vis tiek, manau, toks, šiek tiek netoks galbūt reiklus žmogus kaip Urlepas, ar nebuvo sunku dirbti šalia jo? Ne, nebuvo sunku. Aš kaip tik ir norėjau, kad jeigu bandyti, tai vat su treneriu irgi tokiu, kur turi savo aiškį filosofiją, kur yra griežtas žaidėjams, kur yra, nu, tikrai geras treneris. Ir, bet jau kaip minėjau, nu, pabandžiau, pastovėjau šalia ir tas, taip sakant, nelabai sužavėjo. Kiek tiesos tame yra, kad, na, Andrius Urlepas po pralaimėtų rungtynių liepė bėgioti vos ne aplink areną? Žaidėjus. Ne, tai taip nebūdavo, kad po pralaimėtų rungtynių tikrai būdavo ten video analizai, video peržiūros, dar kartelį ir dar kartelį ir dar kartelį, bet tokių, vat, kad, nu, kaip sakot, bėgioti aplink areną, tokių tikrai nebuvo. O kaip atsitiko taip, kad vis dėlto likai šalia sporto, nebuvo minčių apskritai mesti viską, nueiti, nežinau, į statybų verslą, kaip daug krepšininkų baigia karjeras daro. Norėjai likti vis tiek bent jau kažkur šalia krepšinio? Be abejo. Aš manau, kad tai yra geras miksas krepšinėje sporte su visą gyvenimą. Žinau, nuo vaikų iki suaugusių, iki aukščiausio lygio krepšinio ir esu baigęs Vytauto didžiojo universitetą bakalauras verslo administravimas ir magistras marketingas ir pardavimai, tai manau, kad tai yra tikrai geras miksas, kur diplomas sumaišytas su patirtim sporte. Tai aš tikrai džiugiuosi, kad užėmau šitą poziciją ir galiu save realizuoti. O studijas teko baigti jau vėliau truputį ar sportuojant? Bakalaurą baigiau, kol sportavau. Aišku, jisai išsitėsė, nes reikia surinkti tam tikrą kiekį kreditų, tai neišeina taip greitai, kaip jos yra ten per 4, ten, nežinau, gal per 6 metus man pavyko susirinkti tuos kreditus, atsiskaityti, o magistrą jau kaip baigiau profesionaliai sportuoti. Kalbant apie tą bakalaurą, na, kiek žinau, daug Žalgirio žaidėjų, na, taip pusiau fiktyviai baigdavo, na, čia tuo apie tos senesnius laikus, tačiau esu girdėjęs, kad, na, Paulius Jankūnas, na, galbūt nežinau, ar čia galėsi patvirtinti, galbūt nežinai tos situacijos, buvo tas žmogus, kuris sąžiningai praktiškai eidavo į kiekvieną paskaitą, net ir būdamas jau Žalgirio sudėtėje, Žalgirio žaidėjo ir tą bakalaurą užsidirbo, kaip sakoma, nagais ir dantimis, o pats į paskaitas nori vaikščiodavo ir vis dėlto dėstytojai taip labiau pro pirštus žiūrėjo. Sakykim taip, nesvarbu, ar tu mokaisi neakivaizdinių, man atrodo, dabar gal nėra dabar tokių studijų, nesvarbu, ar būdavo neakivaizdinės, ar tu eini į paskaitas, tai aš manau, kad čia yra kiekvieno, kokį tu turi tikslą. Netgi tu eidamas kiekvieną dieną į paskaitas, tu tikrai nepasimsi tos informacijos, jeigu tu to nenorėsi. Jeigu tu eisi kažkur, tave, nu, nežinau, tėvai nukreipė ir tu nenorėsi mokintis, bet jeigu tu supranti, kad gyvenime tau to galbūt prireiks ir tau tas yra įdomu, tai tu netgi neakivaizdinių gilindamas į papildomai tam tikras sferas, tam tikras žinias pasimdamas savo, tu tikrai turėsi daugiau naudos, negu eidamas kiekvieną dieną į paskaitas. Na, tai čia nuo kiekvieno požiūrės į tą, ką tu nori, ką tu gyvenime matai, ar tu turi viziją, tu tikrai panaudosi tas žinias, ar tas diplomas tau reikalingas, ar tau tik tai, nu, nežinau, tėvai pastumė į tą pusę. Tai čia manau, kad kiekvieno situacija yra atskirai. Aš galiu pasakyti, aš tikrai tiek, kiek galėdavau, skirdavau pakankamai laiko ir nebuvo taip, kad, nu, toksai, kaip čia, fiktyvus studentas, tikrai mokiausi ir gilinausi į žinias. Ačiū, teko žaisti, gal už VDU komandą? Ar tuo metu apskritai vyko studentų? VDU komandą žaidžiau, tik tai vieną vasarą buvo Europos žaidynės, tai vat gal nebuvo ten amžiaus cenzo. Tai vienas dalykas, nes aš aštuonis, vat, kol mokiausi, aš gyvenau užsienį. Tai man taip kaip ir, nu, nebuvo Žalgirį, nebuvo galimybių žaisti, bet vienam turnyre žaidžiau ir džiaugiuosi, kad irgi turiu medalį, iškovojom Europoje pirmą vietą.
Nes čia surinkdavo kosminės komandas. Bet čia jau šiek tiek vėlesnės laikais, tai maždaug 2005-2006, kai pusė Žalgirio už vadovų žaisdavo, ar ten ta komanda būdavo LKL lyga. Tai reikia tik taip pasidžiaugti, kad, sakykim taip, kad ir universitetas suteikė krepšininkui sąlygas turėti diplomą. Tai reikia iš tos pusės pasidžiaugti ir pasakyti, kad tikrai ačiū ir Vytauto didžiojo universitetui, ir aišku, ir tie patys sportininkai, krepšininkai, kuo toliau tie supranta, kad nu, krepšinio visą gyvenimą nežaisi. Ta prasme, taip, tai yra gyvenimo etapas, kur tu dabar esi kaip čia viršūnė, džiaugiasi tą šlovę, bet ateis tas etapas, kur tu turėsi, sakykim taip, kažką ar savo veikti, savo verslą vykdyti, bet tam tu turi turėti tam tikras žinias, kad nu, neprapultų, neapgautų ir taip toliau, taip toliau. O pačiam sunkus buvo tas momentas psichologiškai, kai na, jau supratai viskas sport, bet čia ant vinies, o ką reikės daryti dabar? Ne, nepasakyčiau, nes jau gal kokius, sakykim taip, 3, 4, jau 5 metus, jau kaip čia artėjant, jau į pabaigą gal taip pavadinti, vis tiek visą laiką galvodavau, ką veiksiu, kodėl veiksiu, ką norėčiau. Ir tas toksai psichologinis jau buvo nusistatymas, kad jau kaip ir viskas, pabaiga, ir nebuvo tai netikėta. Ir tokio kažkokio nu, netikėtumo tikrai nebuvo. O kiek buvo tų paskutinius sezonų, kur nu, gal dar vieną pažaisiu? Ar buvo, nes... ar buvo tiesiog lūžis? Jo, kaip viskas ir... Jo, buvo, nes tu, ačiū Dievui, neturiu problemų nei su sveikata, nei kažkokių rimtų traumų nesu turėjęs. Na jau dabar gal ne tiek jas grėsia. Jo, tai to nebuvo, kad galbūt, bet taip kažkaip, nu, vat, atėjo ta kita diena, kur sakė, nu, viskas, gal jau užtenka. Ir dar šiaip man labai įdomu, kadangi teko pabūti užsienyje, ne vienoje šaly pažaisti, kuri šalis gal paliko geriausią įspūdį, kur gal mažiausiai tikėjasi, kad ten bus faina ir panašiai? Kad, žinokit, tai kažkaip išskirti kažko negalėčiau, nes tikrai visose kažkaip galbūt pasisekė papulti tikrai į geras komandas, kurios turi geras organizacijas. Tai, sakykim, pradedant nuo Rygos, o toks mano pirmas išvažiavimas Rygos Barons, tai tikrai puikia organizacija, tikrai geras miestas Ryga, tai, nu, nuo iki, nežinau, Graikijos, Lenkijos, Sopote, tai tikrai geros organizacijos, aplinkui gera aplinka, geri miestai, nu, ir treneriai profesionalus tikrai papuolė, tai, nu, tokio kažkokio išskirtinė. Man visur, taip sakant, papuolė, kad visur buvo gerai. Šiaip gal susidaro įspūdis, kad pats moki gal pristaikyti labai prie aplinkos esamos, kad... Nu, tas yra irgi svarbu, kaip tu sugebi prie to prisitaikyti, nes jeigu tu atvažiuoji, sakykim, kampuotas ir prie tavęs visa komanda turi taikytis gerai, jeigu tu esi, nu, nežinau, mega žvaigždė, kur tu tikrai turi asmeninius gerus rezultatus ir komanda padedi paskui į save ištemti, bet jeigu tu toks nesi, tai tu turi tikrai prisitaikyti, kad ir rūbiniai, ir už aikštelės ribų žaidėjai su tavim jaustųsi komfortabaliai. Kiek tekia girdėti Lenkijoje, pats palikai gana ryškų pėdsaką, ten vis dar esi minimas gerų žodžių, kokie paties prisiminimai iš sezono ten, Sopoto? Nu, tikrai, man turbūt gal gale dar šiek tiek pertraukiau vienas gražesnių miestų, bent jau kiek įsivaizduoju, kuriame tekia žaisti. Taip. Tai vat pasisekė, kad iš tikrųjų aš dviejose komandose, Sopote ir Žgoržėlėts. Čia šiek tiek sunkesnis pavadinimas. Prie Vokietijos sienos, tai va. Tai Sopote iš tikrųjų patiko ir miestas geras, ir sakau, ir komanda, ir komandos draugai geri buvo, ten 2 ar 3 rinktinės nariai, tai tikrai papuoliau gerą į teigiamą atmosferą, tai tuom labai džiugiuosi. Dabar galbūt jau pareikime prie to, ką šiuo metu veiki, tai yra prie moterų krepšinio, kurio lygos direktoriumi šiuo metu esi. Ir, na, kaip vis dėlto atsitiko taip, kad visą gyvenimą logiška buvo į vyrų krepšinį, nesitreniravęs moterų komandas ir taip šuolis iš karto prie būtent moterų krepšinio. Ar buvai su juo pažįstamas, ar teko viską pažindintis iš naujo? Na, sakykim taip, čia yra sporto vadyba, aš nesu treneris. Jeigu būčiau treneris, tai būtų tikrai žymų šuolis nuo vyrų krepšinių prie moterų krepšinių, o čia yra sporto vadyba. Čia yra sporto vadyba, kur tie principai ir pagrindinės detalės, tai yra visur tas pats.
yra visur tas pats, tu negali lyginti, kad tai yra vyrų lyga ar tai moterų lyga, nes principai yra tie patys. O kaip ir sakiau, tai ir mano tas miksas, kur aš visą gyvenimą krepšinėje ir mano išsilavinimas, tai tas tikrai nemažai padeda. O sakykim taip, aš čia atsiradau, tai federacijos vykdomasis komitetas, nežinau, jie ten turėjo daugiau kandidatūrų, neturėjo, bet kai už mane prabalsavo ir aš taip ir atsiradau čionais, tai gavau, tai taip. Kokie pirmieji įspūdžiai buvo, na, ta pirma pažintis su moterų krepšiniu, kiek žinojai tos komandas, kiek buvo įsigilinęs į tą visą virtuvę, vis dėlto atėjus tau, vyko tie didieji lūžiai, buvo panaikinta Lietuvos moterų krepšinio lyga, pervadinta ją perėmė federaciją, multidžin krepšinio lygą dabar berods vadinasi, jeigu... Praeitą sezoną, tai vadinasi. Vis dėlto tai yra visai kita lyga su kita struktūra. Kas paskatino tos pokyčius, kokie paties prisiminimai iš to lūžio etapo? Nu, aš taip pat irgi kiek teko analizuoti, žiūrėti, kas anksčiau būdavo, tai iš tikrųjų tikrai daug sezono būdavo, kad, sakykim, taip ir straipsniuose, ir kažkokiuose susitikimuose, tai jis visą laiką sakydavo, kad moterų krepšinis yra kažkur tai labai labai žemai. Aišku, būdavo tokių prošvaisčių, kaip Vilniaus Teo žaidė Eurolygoje. Bet čia labai labai seniai. Kauno Viktorija tikrai turi, nu, tokie būdavo, bet visą laiką vat, būdavo tas. Tai kiek aš žinau, va, tai federacija irgi, nu, sakykim, vykdomo komiteto metu nubalsavo, kad atsiimti teisės organizuoti čempionatą, nes, nu, sakykim, ir rinktinės rezultatai prastėjo, ir tų nusiskundimų galbūt iš klubų daugėjo, tai jie, nu, priėmė tokį sprendimą susigražinti organizavimo teisę. Tai mano buvo... kaip čia pasakyti, dalykas įkurti tą lygą ir strategiją ir plėtrą, dabar sakyti. Čia gal prieš tai tie buvę rezultatai geri, tai būdavo dėl pavienių žaidėjų, kad išaugdavo viena kita geresnė žvaigždė Lietuvos krepšininkė ir pavykdavo ir komandas ištemti ir lygos, tai netgi finalinį ketvirtį yra buvę taip. Taip, Telekomas yra labai labai aukštai ir eilę metų ten gana gerus rezultatus rodė, bet aš sakyčiau, galbūt nuo Telekomo išnykimo šios komandos suirutės ir prasidėjo Lietuvos moterų krepšinio stagnacija. Sutiktum su šia mintimi? Nu, sunku iš tikrųjų pasakyti. Manau, kad ir šiandien dienai vat, irgi tu negali atsakyti dėl kažkokios tai vienos priežasties, kodėl atsitiko tas arenas. Tai yra daug sudėdamųjų dalių, kurios sudėjusi į vieną vietą ir gaunasi tas rezultatas. Tai aš kaip sakau, nei krepšininkės, nei lyga nesusikūrė per vieną sezoną. Tai yra ilgas procesas, kad, sakykime, krepšinio populiarumas plistų tarp tų mergaičių ir tas masiškumas atsirastų. Kai atsiras masiškumas, tada, aišku, vyksta tam tikras nubirėjimas ir iš to masiškumo atsiranda geresnis žaidėjas. O ar turite maždaug bent jau preliminarius skaičius, kiek šiuo metu Lietuvoje mergaičių sportuoja krepšinį? Nu, galiu pasakyti, praeitais metais buvo virš 1000. Iš tikrųjų, man keista, kad na, tie skaičiai tokie palyginus nedideli, turint omenyje, kad na, krepšinis Lietuvoje populiarus ir na, netgi tos pačios. Berniukų berods apie 50 tūkstančių yra, man atrodo. Nepasakysiu tikslaus skaičius, bet žymus, tikrai žymus. Žiūrint pagal komandas, moksleivių lygoje, tai nežinau, gal mergaičių, gal ten, nežinau, 18% komandų, nu, jeigu įman bendrą skaičių, tai 18% mergaičių komandos. Tos komandos dažnai būna ten... po 7 mergaitės, jeigu ypač iš mažų miestelių, tai ten tenka ir amžius jaunesnės būna, kur prijungti ir... Bet man keista, kad na, sporto mokyklos treneriai nesugeba pritraukti mergaičių, vis dėlto krepšinis Lietuvoje yra na, kažkas tokio, ir mergaitės jas taip pat žiūri tą krepšinį, ypatingai jaunesnė amžiaus, ir na, čia man atrodo jau tiesiog trenerių galbūt problemos, kad nesugeba rasti kelių prieimą prie jaunų mergaičių. Nu, tai sakau, vat, yra daug tokių dalykų, iš kurių tas viskas ir susideda. Ir vienas, aišku, iš to, nu, kaip treneris sugeba susirinkti grupę mergaičių ar kelias grupės mergaičių ir kaip jie sugeba sudominti išlikti toliau krepšinėje. Nes, nu, tai tikrai, sakau, nu, tai mes negalim rinkti mergaičių ir eiti tiesiog, nežinau, į mokyklas ar dar kažką. Tai yra trenerio darbas ir aš, kaip sakau, jeigu
nežinau, Vilniuje hokėjus turi 30 mergaičių grupę, tai nu, krepšinė tas nu, turėtų, nežinau, 50 turėtų būti. Tai tikrai didžiulis skirtumas. Ir tai daug didžioji dalis, vat, jeigu kalbant apie tą dalyką, tikrai priklauso nuo trenerio. Na, aš visiškai sutikčiau, kad su to mintimi, kad net ne miestelio masiškumas, net ne kiekis sportuojančių vaikų lemia, o būtent geras treneris, turiu puikų pavyzdį iš rankinio, kadangi tenka pažinti tą situaciją, ten yra tokie miestai kaip Garliava, Varėna, kurie yra maži miesteliai, bet jeigu ten yra geras treneris, jis sugeba surinkti iš tokių miestelių sportuojančių grupę, o kartais Vilniuje, Kaune grupės, net mergaičių ar berniukų yra mažesnės, tai na, čia viskas remiasi, manau, ir į trenerio motivaciją, į trenerio sugebėjimą prieiti prie vaikų ir sugebėjimą sudominti juos. Tai yra pilna ir krepšinių pavyzdžių, pavyzdžiui, Palangos 96 metų kartai laimėjo visą MKL čempionatą, tiesiog tokio mažo miestelio treneris surinko, treniravo nuo pat vaikystės ir laimėjo galų galėje. Taip. Tai tikrai yra labai svarbu. Ir plius kitas dalykas, sakykime, šiandien dienai mes, kad ir turime tokią situaciją, ar net tų mergaičių nėra labai daug, tai treneriai galima tam tikro amžiaus mergaitės prisijungti ten 2, 3, 4 prie berniukų grupės. Tai treneriai irgi tą turi suprasti, kad, nu, sakykime, ta mergaitė patreniravus 2-3 metus, jis jau kaip ir gaunasi pirmas treneris. Ir jeigu jinai papuola į to amžiaus rinktinę, tai treneriui kyla kvalifikacija. Tai, sakykime, taip. Ir treneriui tai yra tiesiausias ir greičiausias kelias pasikelti savo kvalifikaciją. O nėra sunkumų kažkokių, tiesiog, kad mergaitė žaistų, čia labai paprasta, jokių ten dokumentų, kažkokių pildymų, nežinau, kažkokių biurokratinių kliūčių nėra tam, kad mergaitės treniruotųsi, sportuotų su berniukais kartu. Ne, iki tam tikro amžiaus galima tą daryti ir jos, nusakau, gali, jeigu treneris treniruoja 2-3 metus, jos gali dalyvauti treniruotėse kartu su berniukais. Paskui jau, aišku, išsiskiria jau, nes, sakykime, tas brendimas, mergaitės vis tiek, jos iki tam tikro amžiaus berniukai atsilieka brendimo, o paskui jau žingsnis į priekį, jau berniukai pralenkia ir tada jau išsiskirsta mergaitės prie mergaičių, o berniukai komandose lieka. Kalbėjai šiek tiek apie tos trenerių kvalifikacijų kėlimus. Mano asmeninė nuomonė, sistema Lietuvoje šiuo požiūriu yra šiek tiek klaidinga, kadangi treneriai, kiek žinau, yra kvalifikuojami pagal rezultatus, kuriuos pasiekė jau vadovaujamos komandos, ir tai šiek tiek iškraipo tą vaikų krepšinio, tiek kitų sportų modelius, tarkim, jau su 10-mečiais, 11-mečiais jie priversti siekti rezultatų. Jie ne mokina vaikų mylėti krepšinio ar kito sporto, jie nemokina pagrindų, jie mokina, kaip, na, turiu vieną žaidėją, dabar keturiesio žaiskit ant to vieno ir mes laimėsim, mes užimsim antrą vietą, aš gausiu aukštesnę kvalifikaciją, mes gausim daugiau pinigų, kaip net, pats žiūri šią sistemą. Gal net nebūtinai ant to vieno žaidėjo, bet pas mus, kaip čia vėl Edgaras Lanovas, kaip pasako, kad jiem ten 12 metų 39 turėdavo komandoje, kur net, nu, net protų nesuvokiam, kad būtų rezultatai geri tuo metu. Apskritai, dar šiek tiek pridėsiu, galbūt, kad jau galės išplėtoti savo mintį, mes sukrausim tą bagažą. Islandija, kiek žinau, ir dar keliose šalyse, tam tikro amžiaus apskritai nėra net skaičiuojamas rezultatas vaikų sporto šakose, kaip ir šitą dar dalyką žiūri. Jo, nu tai čia aš galiu pasakyti, kad tai čia kiekvieną sezoną, kiekvienais metais tai yra tikrai didžiulės diskusijos, kalbant apie tos dalykus, vat, sakykime, rezultatai, kvalifikacijos kilimas ir taip toliau. Ir čia, nu, vienareikšmiškai, ir dabar nenorėčiau gilintis į tą, nu, yra žmonių, kurie tą turėtų daryti. Tai, nu, tikrai negalėčiau dabar, kaip sakant, išplėtoti šitos diskusijos, bet, nu, trenerių visokių yra. Vieni tikrai supranta, kad pagrindinis tokio amžiaus grupės tikslas tai yra išauginti žaidėjus iki rinktinės nario, kitiems būtent tik rezultatas reikalingas, nesvarbu, kokiu būdu jisai pasiektas. Tai, nu, visokių trenerių yra. Ir visaip dabar yra. Tai aišku, ta problema yra, kad, nu, galbūt ir nėra to tokio išreikšto, nu, trenerių parengimo, sakykime, mergaičių, berniukų, nu, ir taip toliau, bet nu, federacija tuo kryptim jau juda, kad tas būtų sutvarkyta. O kokie yra laipteliai, pavyzdžiui, trenerių kvalifikacijos? Kiek yra tų pakopų, galbūt iki... Nepasakysiu dabar tiksliai. Na, ten už kiekvieną, kiek žinau, laimėjimą, už kiekvieną, jeigu tavo žaidėjas, tarkim, žaidžiau savo metų rinktinę, tu gauni papildomai pinigų, tau kyla kvalifikacija ir, na, daug ten įvairių dalykų yra. Taip pat dar norėčiau paklausti, na, kaip pats galbūt žiūri į tą situaciją, į tą naujai priimtą sprendimą, kad
Net treneriu gali dirbti žmogus, tik tai baigęs tam tikras studijas. Čia buvo daug diskusijų po šito priimto sprendimo. Tarkim, vadovauti net ir profesionaliam klubui gali tik treneris su diplomu. Na, vėlgi, tai čia diskusijos klausimas, kuris, nu, tikrai ilgai gali užsitęsti, bet, nu, iš esmės, jeigu žiūrint taip iš šalies, nu, tikrai žmogus turi būti, kaip čia, baigti tam tikrą išsilavinimą turėti, kad, sakykim, taip, ar vadovautų, ar ugdytų tą jauną žmogų, nes tai ypač svarbu vaikų amžiui, kaip tu jį pradedi ir kokius tu įgūdžius jam įdėgi tokio amžiaus, nu, nes tu tą turi mokėti ir aplamai skiriasi, nu, ar tu vaiką treniruoji, ar tu jau paauglį, ar tu jau vyrą treniruoji, tai tas tikrai ir galbūt mokslai ar ten universitetas tą, nu, galėtų tą spragą tokį užpildyti, nes dabar jeigu tu, nežinau, taip sugalvoji, kad vat, būsiu treneris, tai tu pradedi tą vaiką auklėti taip, kaip tu supranti, o tai, nu, ne visą laiką yra teisingai. Aš labai sutikčiau. Universitete praktikos tai gauni kažkokios, tai ir taip, nu, tai tam yra, ten yra sistema, kurią tu praeitum nuo iki ir tu suprastum nuo iki, kaip tas yra daromas, nes... o ne taip, kaip tu supranti, nes, sakau, kiekvienas supranta skirtingai. Aš labai sutikčiau su tą mintim, kad ypatingai prie vaikų negalima prileisti vadinamųjų šarlatanų savo mokslių. Čia be abejo su profesionaliais klubais be abejo yra visai kiti klausimai, kitos išimtys, profesionalus klubas suinteresuotas į gerus rezultatus ir jis labai maža tikimybė, kad pasims šarlataną į savo poziciją, bet dėl tos idėjos, kad, na, su vaikais, su jauno amžiaus sportininkais gali dirbti tik kvalifikuoti specialistai, tai aš tikrai visiškai būčiau linkęs sutikti. Šiaip gal dar iš savo patirties, kad tie ypač sovietiniai, senesni tie treneriai sovietinių laikų, jie, na, kiek aš esu susidūręs, tai bent pusė jų turėtų neturėtų priimą prie vaikų, taip prasme, neturėtų gauti ten, nežinau, ir smurtaujantis, kai kurie buvo ir psichologiškai smurtaujantis būdavo, ir kur... Tekia susidurti. Ir kur, manau, kad nieko panašaus vakarų Europoje ir normaliose šalyse neturėtų būti. O kalbant jau apie galbūt moterų, nebe apie vaikų, apie moterų lygos trenerius, na, man tekia iš arti labai stebėti Lino Šalkaus vadovaujamos komandos žaidimą, jo treniravimo pobūdį, kaip manote, tokie treneriai, na, nežinau, gal čia kaip pavyzdį, tau Lina Šalkų, yra dar paklausus rinkoje? Na, negalėčiau atsakyti, mato tą rinką, nėra jinai tokia labai didelė, bet galiu pasakyti, tie, kurie yra dabar šiandien dienai moterų komandų treneriai, tai yra tikrai labai profesionalus ir tikrai geri treneriai. Tai tikrai džiaugiamės ir kad Vilniaus kibirkšties vyriausias treneris dalinasi savo patirtim ir asistentą turi ir Kauno treneris, tikrai daug žadantis jaunas treneris, tai, nu, tikrai Šiauliuose, Klaipėdai pradedantį trenerį, tai tikrai, nu, šiandien dienai situacija visus tenkina. Ar kaip man šiaip dar įdomu, ar jie patys, gal mes šiaip daug apie tos trenerius klausinėjom, bet ar jie patys nori įvaikšto į visokias konferencijas, į tobulinimąsi, ar sako, ar būna pasipiktinimas, kad ne, aš viską žinau, man čia bereikalingai siunčia mane dabar kažkur tais. Na, žinot, visokių trenerių būna, tai čia vėlgi priklauso, kaip tu, ko pats iš savęs reikalauji, tai nesvarbu, kaip sakau, visokių trenerių būna, kiti galbūt ir viską žino, bet vis tiek užžiuoja į tos seminarus, bet, nu, bent jau pasimatyti su kitais kolegom ir tu, kad ir žinai tą medžiagą, kuri yra tau pateikiama seminaro metu, tai tu, kad ir viską žinai, bet tu gali pasidalinti, sakykime, kažkokiom idėjom su šalia sėdinčiu kolega, tai tas tikrai daug duoda ir sakau, visokių trenerių, vieni važiuoja, kiti nevažiuoja, o kas tiksliai važiuoja ir nevažiuoja, negaliu pasakyti dabar. Na, aš dar grįžčiau prie tų griežtų trenerių šiek tiek klausimo. Na, man labai imponuoja, kad moterų krepšinė, manau, vis tiek treneriai turi būti šiek tiek psichologiškai tvirtesnė nei krepšinė, nei vyrų krepšinė. Vyrų krepšinė, na, visi esame įpratę, kad žaidėjas bus apriektas, jeigu jis kažką padarys. Ir, na, tai yra natūralu, profesionalų žaidėjai yra prie to pripratę ir niekas į tai nežiūri labai jau kažkaip skersai, bet kai matai moterų krepšinėje staugiantį trenerį ant savo auklėtinės, na, man automatiškai atmetimo reakcija gaunasi. Nežinau, kiek tekdavo stebėti tuos griežtesnio tipo trenerius. Ir to labai man tai labai nelimpa.
ant mažų mergaičių ypač. Arba taip 17 metai mergina sėdė ant solelio ir ant jos staugė 40 metais vyras kažkaip nenatūraliai man žiūrisi. Taip, bet reikia pažiūrėti iš tos pusės, galbūt jie geriau pažįsta savo komandą žaidėjas. Ir nereikia pamiršti, kad komandoje yra, sakykime, 12 krepšininkų ar krepšininkių. Ir tai, yra, tai reiškia, kad tai yra 12 asmenybių. Tai vienam galbūt tas padeda reikimas, kitam tas nepadeda ir treneris, manau, kad jisai tikrai atsirenka ir žino, vat, kam reikėtų, kurį reikėtų žaidėją paglostyti, kurią ten ir žaidėją reikėtų truputį apriekti, pastumti ir taip toliau, taip toliau. Tai čia nuo kiekvieno, kiekvienas treneris, manau, savo komandą tikrai žino ir jeigu jisai reikia, tai nu, ar ten griežčiau kažkaip elgiasi, tai jis tikrai... Tikrai žino, ką daro ir net nebijoju, kad tai buvo tokių situacijų, kur aš ir pats klausdavau, sakydavau, ar čia ne per, nu, ne per, kaip čia, ne per garsiai rėkia. Ne per riebiai. Ne per jo, ant tų krepšinkių ne, sako, aš jas užauginau ir aš jas labai gerai pažįstu, jos mane labai gerai supranta. Na čia dabar, kai taip pasakėte, prisiminiau tokią krepšininkę kaip Santa Kockytė, na jos turbūt charakteris tvirtesnis nei kad daugelio vyrų žaidžiančių profesionaliai krepšinį ir tų moterų tokių charakteringų taip pat tikrai yra, tai galbūt čia ir teisingas požiūris, kad kai kurioms to švelnumo reikia mažiau ir daugiau riksmo. Jo, tai galima ir iš tos pusės pasižiūrėti, nu vėl nesvarbu, ar tai moteris ar tai vyras, bet jeigu tu taip sakant, psichologiškai perėni per tą spaudimą, kad treneris tave spaudžia, nu, kaip reikia ant tavęs ir tu nepasiduodi, o tai tave motyvuoja, nu, kaip geriau, daugiau atlikti, nu, kažką tai, tai tu esi tam pasiruošęs, vadinasi. Dar viena iš gana opių problemų, bent jau pastaruoju metu eskaluojama žiniasklaidoje moterų krepšinė buvo tai, kad gana daug žaidėjų met krepšinį, net ir būdamos, na, tome aukštame lygyje, ar tai pačio aukščiausio, būdamos gana jauno amžiaus, vieną iš tokių pavyzdžių paminėsiu, Roberta Mizgirytė, gana plačiai nuskambėjusi istorija. Kai manote, kokios to pagrindinės priežastys ir kodėl na, neužsikabina, atrodytų jau arti profesionalumą esančios žaidėjos? Nu, nežinau, iš tikrųjų, čia kiekviena žaidėja turbūt turi savo istoriją, tai kiekvienas žaidėjas turi savo priežasčių ir moteris ir vyrai, tai aišku, vyrai gal labiau dėl traumos ten galbūt anksčiau, ar ten dėl sveikatos iššūkių, tai moteris gal dar kažkokių kitokių priežasčių. Nežinau, sunku pakomentuoti, reikėtų su jom gal padiskutuoti, kodėl vienai per kitaip jos baigė anksčiau. Šiandien dienai galbūt aš matyčiau, sakykim taip, treneriai, tie, kurie susirinka grupės ir jas išlaiko iki 18 metų, tai jie nu, viskas turkoja, jie tenais dirba, daro savo darbą, bet yra tokia problema, tai nėra tokio, nu, kaip pereinamo laikotarpio, sakykime, taip, jau po 18, jeigu tu nepapuoli į profesionalę, ar, sakykime, į tą komandą, kuri žaidžia moterų lygoje, tai, nu, dažniausiai taip ir baigėsi. Tai, nežinau, ateityje galbūt matyčiau, tai galbūt, kad į lygą prisijungtų 4-5 universitetai, tai būtų ta platforma, kur, sakykime, krepšininkė galėtų tęsti savo karjerą ir tuo pačiu įgyti išsilavinimą. Ir jau tada, jau kaip pasiseka, arba tu toliau lieki krepšinį, arba tu įsilieji darbo rinką. Tai aš matau tokią viziją, kad galbūt lygoj, sakau, būtų atsirastų 4-5 universitetai, kurie turėtų studenčių komandas. Tai labiau, kad nėra didelė praraja tarp universitetų komandų, kai kurių ir moterų lygos komandų. Taip, ir aš kaip sakau, nu, kaip pavyzdys vadų, nu, 11 tūkstančių studentų yra, tai nu, tikrai įmanoma 15 žmonių atsirinkti tikrai gero lygio sportininkai į komandą. Viena vis dėlto iš pagrindinių priežasčių, dėl ko žmonės nori tapti profesionaliais sportininkais, yra na, pajamos, pinigai. Kokie yra na, moterų krepšiniai, galbūt ne Lietuvoje, bet jeigu jau tu pasieki tą lygį, kad gali išvažiuoti į užsienį, žaisti, nežinau, Europos taurėje, galbūt net Eurolygoje, ar tai yra tie pinigai, kuriuos tu užsidirbęs, tu gali užtikrinti ramę orų gyvenimą po to? Nu, moterų bet čia gal reikėtų jo, su jom tos, kurios išvažiavę galbūt padiskutuoti, bet aš manau, kad taip, jeigu tu išvažiuoji, tai vadinasi, tau moka gerą atlyginimą, vadinasi, tau tas apsimoka. Ir vėlgi reikia pasižiūrėti tą išvažiavę gero lygio yra krepšininkės. Tai tas, kas neišvažiavę, nu, tikrai, čia pasakyti, yra dar kur stieptis, kur dirbti ir turėti tikslą. Tai, sakau, ir mūsų ilgalaikė perspektyva irgi. Tai šiandien dienai galbūt nėra tų daug komandų, kurios galėtų gerą ar ten normalų atlyginimą mokėti, bet ilgalaikiai perspektyvai yra nu, sukurti
iš lygos produktą, kad tikrai komandos užsitikrintų ir, sakykime, ir miestai, ir merai, ir verslas, kad matytų perspektyvą ir matytų naudą remti komandą ir komandos galėtų susirinkti didesnį biudžetą. Jeigu susirinks didesnį biudžetą, galės mokėti didesnį atlyginimą. Tai iš esmės, sakau, nu, nei komanda neatsiranda, nei lyga per vieną sezoną nesusikuria. Kitaip tariant, kaip suprantu, pagrindinis turbūt tikslas artimiausių metų lygą paversti visiškai profesionale, kad žaidėjams nereikėtų ieškoti papildomų pajamų žaidžiant krepšinį. Taip. Tai iš tikrųjų, vat, sakykime, šiandien dienai turime A-divizione 5 komandas, tai tas buvo sprendimas irgi vat, žaisti bendrą čempionatą su latviais, estais, tai iš tikrųjų žengiam žingsnį į priekį, sakau, atkurdami produktą Baltijos lygą, kas verslui tai jau yra įdomu, nes tu išeini už Lietuvos ribų ir plus, nu, 5 komandos tarpusavyje, nu, ne, kiek tu gali savose sultise virti, tai tas tikrai pasiteisino ir iš esmės mes visi sprendžiame tas pačias problemas, tai galiu pasakyti, kad Latvijoje ir Estijoje žymiai prašiau negu pas mums yra. Bet Latvija turi na, tą vieną flagmaną Rygos TTT klubas, kuris ant kurio ir laikosi visas Latvijos krepšinis moterų. Taip, be abejo, tai jie turi tik vieną komandą, kuri turi gilias tradicijas. Nuo Semionovos ir tos laikų. Jo, tai turi jie gilias tradicijas ir, sakykime, jie su ta viena komanda ir žaidžia metai iš metų. Na ir aišku, negalim nepaliesti vienos temos, apie kurią Lietuvos moterų krepšinė dabar turbūt kalbama daugiausiai, tai yra Justės Jocytės fenomenas. Ką jūsų nuomonė davė šio žaidėjos atėjimas į moterų krepšinį, kiek jis pritraukė dėmesio galbūt ir kiek na, sugeneravo daugiau žmonių treniruotėse, daugiau žmonių rungtynėse? Nu, tai tikrai džiaugiamės, kad atsiranda laikas nuo laiko, tai tokie perlai krepšinio galima pavadinti ir vėlgi jinai neatsirado per vieną naktį, tai buvo ir kaip čia pasakyti, ir iš anksčiau jinai pradėjo tai treniruotis tais dalykais, užsiminėti, sakykime, ir federacija projektus vykdo visokius, kad kuo daugiau tokių talentų atsirastų. Būtent jeigu kalbant apie Justę Jocytę, tai tikrai džiaugiamės, kad tokia yra ir susidomėjimas iš karto padidėjo ir žurnalistų, ir žiniasklaidos, ir to pačiu moterų lygai. Tai tikrai džiaugiamės už ją. Džiaugiamės, kad pasirinko, sakykime, kaip čia vardą turinčią akademiją Prancūzijoje ir tikrai tikimės, kad, nu, sakykime, tobulės ne tikrai sparčiai ir Lietuvos rinktiniai tikrai bus didžiulė paspirtis ir mūsų tikslas vėlgi nėra viena pavardė ar viena krepšininkė, o kad laiku bėgant, kad tokių kuo daugiau atsirastų. Na, žiūrint iš lygos perspektyvų, manau, šiek tiek skaudėjo netekti vieno ryškiausio savo veidų, tačiau žvelgiant iš Lietuvos moterų krepšinio perspektyvų, tai kad jie išvažiavo į Villeurbanę, į tokią komandą kaip SVL, pas na, Tony Parkerį, turbūt didelis laimėjimas moterų krepšinį. Taip, tai sakau, tai vat ką ir noriu pasakyti, tai kokia tu turi tikslą ir viziją, jeigu ten trumpa laikis, tai aišku, skauda, kad tas dėmesys truputį vėl atslūgo. Atslūgo ją išvažiavus, bet iš tikrųjų ilgalaikiai perspektyvai, tai visiems bus nuo to tik tai geriau. O kaip manot, kiek aukštai gali kilti čia dabar kaip krepšininko, daugiau klausinė kaip direktoriaus lygos Justė Jocytė, ar tai na, gali būti paties aukščiausio lygio žaidėja Europos mastu? Nu, sunku pasakyti, iš tikrųjų tikrai visi turi viltis, kad tai bus Europos mega žvaigždė, o ar jinai tikrai taps, tai priklausys vėlgi nuo daug faktoriaus, nuo jos pačios, nuo jos atsinešimo, nuo jos noro, nuo jos darbo, nuo jos artimiausios aplinkos, tai tikrai daug faktorių įtakoja ir jinai tikrai tokia taps. Nu, aš sakau, visi turime vilčių. Nereikia duoti per daug spaudimo, reikia atsiminti, kad dar tik mergaitė yra čia. Be abejo. Na ir apskritai ta karta, na, visi išskiria Jocytę, tačiau mano nuomonė ten ir daugiau yra gana ryškų žaidėjų. Galima sakyti, kad na, ta karta net ir be Jocytės yra šiuo metu turbūt vienas stipriausių Lietuvos merginų krepšinėje. Taip. Nors kitos taip pat, beje, dar šiek tiek pabaigsiu, atrodytų, visada balansuoja tarp tos ribos A divizionas, B divizionas topinės vietos.
Taip, tai yra ir daugiau pavardžių, ir Ždanevičiūtė, ir Augustinaitė, tikrai, tikrai yra tų merginų, kurios, taip sakant, irgi, nu, jos tikrai progresuoja ir žengia didelį žingsnį į priekį. Ir vėlgi paminėsiu tą faktą, kad tikrai jos neužauga per vieną naktį. Tai yra ilgas procesas ir reikia kantrybės, kol jos užauks. Na ir kiek man teka matyti dar vyresnė kartą, taip pat vyko tas čempionatas Lietuvoje prieš porą metų Kauno sporto halėje, gal 3 jau metai, čia sunku suskaičiuoti. Taip pat buvo keletas įdomių veidų ir tie Čižauskaitė, jeigu gerai atsimenu, taip pat Visockytė. Ta karta taip pat, manyčiau, yra viena iš stipresnių, taigi iš tų jaunimo rinktinių ateitie galima bus, manau, lipdyti visai neblogą rinktinę. Taip, ir rinktinė, ir nereikia pamiršti, kad moterų lyga irgi tiek kažkiek susiję, nes jeigu kuo daugiau rinktinės žaidėjų žais Lietuvoje, sakykim taip, tai vadinasi, Lietuvos lyga bus stipri, ne, kad jos galės tobulėti, žaisdamas ne tik Lietuvoje, bet dalyvaudamas ir Europos kažkokiuose pripažintose turnyruose, tai tas tikrai ateityje yra siekimybė ir lygiai ir lygos komandoms ir, sakau, reikia palaukti, kol jos visos patobulės, sužauks, suauks ir tie rezultatai tikrai ateis. Jeigu neklystu, aš dabar bijau sumiruoti, ar tai yra Baltarusija, yra pavyzdys, kur visa komanda žaidžia viena komanda, rinktinė, ta prasme, čia Baltarusijos moterų berods yra krepšinėje, ar gal mišau, aš su kitos patočia, bet žinau, kad jie yra paėmę visas vieną komandą ir gerai visai sekasi jiems. Baltarusijoje dažnas gana šitas modelis įvairiuose sportuškose, netgi jaunimo amžiaus rinktinės, jie įvairių sportų surenka į vieną vietą ir jos sportuoja kartu. Taip, bet čia, nu, vėlgi, žiūrint Lietuvoje, tai tas procesas galbūt truputį sudėtingesnis būtų, nes nereikia pamiršti, kad visos iš skirtingų miestų, iš skirtingų mokyklų, iš skirtingos aplinkos, tai tas tikrai sudėtinga yra surinkti visą, sakykime, rinktinę į vieną komandą, nežinau, apgyvendinti, į mokslus išleisti ir taip toliau. Tai to labiau, kad tai sunaikintų konkurenciją visiškai, man atrodo, taip, pramažai. Taip, labiau tai yra konkurencija, nes atimtų lyderės, nu, geriausias žaidėjas iš tų komandų, kurios dabar yra, nes, nu. O kaip šiaip padarė, man irgi, kaip pačiam lankysim sporto mokyklą, tas vat iš mažesnių miestelių lyderių paėmimas, kad ir, tarkim, į regiono centrus, tarkim, ten Klaipėdos susirinka Žemaitijos, gal žaidėjus, Kaunas, na, ten didžiąją dalį Lietuvos, Vilnius, ar tai labai kenkia, ar labiau yra naudinga, galbūt čia tiek vyrų, gal krepšinį, tiek mergaičių, moterų? Nu, vienareikšmiškai sunku atsakyti, aš galiu pasakyti, nu, taip, iki tam tikro amžiaus gerai, kad tie žaidėjai, jie, taip sakant, žaidžia tose komandose ir tempia jas į viršų ir jos, sakykim, ir tenais tobulė, ir treneris daugiau jam skiria dėmesio, ir, bet jeigu jos, nu, ar jie išvažiuotų iš tų, nu, tada toj komandai neliktų, nu, iš viso, kad tos varmosios jėgos, kur galbūt ir į tą žaidėją lygiuojasi ir kiti komandos draugai. Na ir dar norėčiau šiek tiek pabaigai paklausti apie tą situaciją moterų lygoje. Manau, marijampoliečiai ir garliaviečiai, kurie klausys mūsų šito podcast'o, turi klausimą, ar įmanoma, kad šių miestų komandos sugrįžtų į moterų krepšinį? Be abejo, įmanoma, bet tai yra laiko klausimas. Tai galiu pasakyti, kad tikrai, sakykim taip, šiandien dienai, jeigu kalbant apie moterų lygos A divizioną, tai bent jau stabilizavom tą situaciją, kur Klaipėdos Neptūnas, Šiauliai, tai moterų komandos atsirado vyrų komandų piramidėje. Kaunas viskas tvarkoja, Kaunas viena komanda, Vilnius dvi komandas turi, viskas tvarkoja, tai yra tos stabilios komandos, nuo kurios, kaip čia yra pagrindas, yra atsispirti. Tai tų komandų laikų bėgant tik tai daugės. Ir Marijampolė galima pavyzdžiui, Marijampolė, Kauno rajonas, Alytus, Kėdainiai, Jonava, tai tikrai yra vietų, yra miestų, kurie irgi, kai kurie netgi sako gerai, mes norime moterų komandos, bet paprasčiausiai tų mergaičių nėra. Nu, sakykim taip, žaidėjai, kurios žaistų, tai yra mergaičių grupės, kurioms reikia 3-4 metų saugti. Tai čia yra ilgalaikiai perspektyvoje, tikrai tas bus įmanoma. Na, man iš tikrųjų keista, šiek tiek buvo, kai net lengvai šokiruotas buvo, kad Marijampolė ir Garliava atsisakė savo komandų, vis dėlto tai buvo vedančios komandos Lietuvos moterų krepšinio lygoje ir staiga vieną dieną jų neliko, tikėkime, kad, na, tiek Marijampolė, tiek Kauno rajonas artimiausių metų į moterų krepšinio padangę sugrįš. Na, dėkui, Giedriu, kad apsilankei. Aš turiu vieną klausimą pabaigai, taip. Koks būtų, kaip čia pasakyti, kai vis tiek kažkada kadencija darbas baigsis tavo šitoje lygoje, nežinau, po kiek metų, ir
koks būtų darbas, kad kurį padaręs galėtum sakyti, tikrai padariau, esu laimingas ir... Koks tavo, jeigu gerai suprantu, koks yra pagrindinis šiuo metu tavo darbe tikslas? Ne, tai prasme, kad pabaigus tą visą kadenciją, kad nebūtų kažkokių tai ten per daug nuoskaudų, kad sakyčiau, aš padariau viską, ką galėjau ir... Jo, tai mes, sakykime, taip, turime ilgalaikius tos tikslus, vat kaip minėjau, kad ir tų mergaičių skaičius, turime tikslą padidinti tą skaičių, sakykime, turime tikslą padidinti skaičių komandų lygoje, tai vat jeigu tam tikrus tikslus pasieksiu ir, nu, kaip čia pasakyti, ateis, man jau bus laikas išeiti ar ateis kažkas kitas ir pas savęs paliksiu tuos tikslus, pasiektus, tai va tikrai būsiu patenkintas savo darbu. Dabar jau tikrai ačiū, Giedriu, kad apsilankėjai mūsų podcast'ą iš Eilutės. Smagiai pasikalbėjome tiek apie tavo paties karjeros vingius, tiek apie Lietuvos moterų krepšinį. Likite ir toliau su krepšinis net podcast'u iš Eilutės. Kitą savaitę turėsime jau kitą pašnekovą. Ir iki kitų kartų. Iki. Iki.